Sveiki. Dažnai manęs klausia. Kas jums yra sportas? Ir tą progą nusprendėme pakalbinti žymius Vilniaus sportininkus ir paklausti, kas gi jiems yra sportas. Ačiū. Tai ką, šiuo metu važinėjom po Vilniaus miestą, bandom ieškoti pasislėpusių žymių sportininkų. Ir bandysim atsakyti klausimą, kas gi tas po Vilniaus yra sportas. Kiek tu gali šnekėt, baig, netrukdyk vairuot. Baigi filmuot, nu. Sveiki, kartelino. Esam pačioje Vilniaus širdy sportininkų ir bandysim paieškoti, kaip čia gal kokį sportininką surasim, bandysim paklausti, kas gi jam tas yra sportas. O, atbėga mūsų Alfonsas, pažįstamas sportininkas, vat mes jo ir pabandysim paklausti. Labą dieną, labą dieną, labą dieną. Na, sakykit, atsiprašau, kad sutrukdžiau, sakykit, kas jums yra sportas? Aš toksai. Sportas tai yra... Palisėkite, biškai, kvėpkite. Oi, geras varžiai. Sportas yra jėga, sportas yra... Yra jėga, yra... Yra šaltis, yra šiluma, žinokit, aš kai čia... Labai dažnai bėgioju, jūs mane pažįsta, žinot jau. Tai žodžiu, va, kai aš palakstau taip, tai... Taip, žinokit, jaučiasi sportas, taip jaučiasi sportas čia širdy. Ir čia kažkur tai, žinokit, taip jaučiu gerai. Taip, bet laip gera, žinokit, ir jos sportas, ir jėga, žinokit, teisingai. Taip, va, toks atsakymas būtų jūsų klausimą. Sportas yra jums jėga. Jūs kaip pavargstate, tai jums jėga. Taip, žinokit, nežinau, kažkaip pavargstu, žinokit, taip gerai pavargstu ir taip gerai jaučiu, žinokit. Tai taip, nežinau. Tai taip, žinokit, taip gerai jaučiuosi, žinokit, ir va, tarkim, paklausiu, tarkim, ar kaip aš jaučiuosi prie prakaitų, žinokit, šlaftai, žinokit, labai gerai, nes turiu juostelę specialią, kuri sulaiko visą prakaitą, tai labai, o, sveiks, sveiksiu tu. Čia kolega geras, sveiki, mano bėgimas. Tai jau esu čia, jo, galėsiu pažiūrėti, jeigu jis ten bus. Na ką, nebetrukdom šiaip. Jo, žiūrėk, dar va, žiūrėk, dėl tos jėgos. Čia kai niekam tik nerodik, žinokai, čia dar paslaptyšiai, žinokai. Jūs rekomenduojat? Taip, aš tau galiu dovanot, žinok, čia šiek mažai liko, šiek tiek. Ačiū. Jo, nėra už ką, čia nedaug liko, bet žinok, sportuojant, jo, labai greit. Tai ką, aš per daug tik pajasau prie jūs, žinokai, aš gal bėgu. Tai ką, jo. Gerai, ačiū labai, jūs ką. Pasižiūrim nubėgant į mūsų sportininką. Matot, labai didi... Oi, Jėzus Marija, gerai, ačiū, ačiū, susitiksim vėliau truputėlį, ačiū. Ačiū. Taigi, labą dieną dar kartą. Šiuo metu atvykome į specialią krepšinio veteranų 10 numerio aikštelę, kurioje jisai pas visą laiką treniruojasi vienas ir mokosi, derina įvairius derinius ir stengiasi pataikyti į krepšį. Krepšį. Taigi, paklausinėsime, kas jam yra šiuolaikinis sportas. Ačiū. Taigi, einame į prie krepšinio meistro. Labą dieną. Labą dieną. Norėtume šiek tiek jūs pakalbinti, ar galima? Nu, prašau, kalbinkit. Gerai, mes šiek tiek esam iš sporto kanalo ir norėtume paklausti, kaip jūs šiek tiek tema apie sportą. Tai pirmas klausimas, šiaip aplamai, kaip jums sekasi? Man, nu matot, vienas vašiu. Normaliai šiaip sekasi. Nesiskundžiu, viskas gerai. Tai neblogai. Neblogai. Matome, kad jūs žaidėt visą laiką, visą gyvenimą žaidėte, kiek mačiau jūs 3 kartus aikštelėje, žaidėte 10 numerį. Gali pasakyti, kodėl? Labai fainas skaičius, bet to pridėk vieną bus 11. Tai žinot, Sabonis tai mano draugelis, tai sparūpino Maikė, tai aš jaučiuosi beveik Sabonis, žinot. 10 labai gražu. Aš mėgstu 10. 10 mokyklai gaudau, tai ir dabar džiaugiuosi. Gražus. Gražus. Kitas klausimas, tarkim, aplamai jau bendrinis klausimas. Ką jūs manote, kas jums yra būtent sportas? Sportas man? Nu, man sportas tai, kai aš iš 10 baudų 2 pataikau. Nes tada aš pasiekiu rezultatą, manau, gan aukštas, tai ir džiaugiuosi, žinot. O ten, jeigu vieną pataikai, tai prastokai, o 2 tai jau gerai, tai yra man sportas, va. Va tai yra man sportas. 2 baudos iš 10. Tai jeigu, tarkim, daugiau negu 2, tai jau blogai. Ar gerai čia? Ne, taip nebūna daugiau virš 2, man. Man nebūna. Atsiprašau, kvailas klausimas. Ir pabaigai, gal jūs čia, kad neužteškėsiu. Palaukit, man kažkas skambina, palaukit čia. Mama, labas, klausyk, žiūrėk, aš dabar treniruoti, grįšiu po 10 minučių valgyt, gali daryti jau. Gerai, nu gerai, toj pareisiu. Tai gal pabaigai, atsiprašau, jūsų trukdymą, jo, nieko tokio.
Pabaigai, ką palinkėtumėte šio laikiniam krepšinio sporto jaunimui? Jaunimui? A, jaunimui, jo. Nesvajok ir tap krepšinio meistru, nes kitokiu atveju bus kaip man. Žaisit vienas krepšinio aikštelį, kur stiprus vėjas pučia. Nu, gerai. Tai netrukdysim, ačiū labai. Prašom. O kaip matote, mūsų krepšinio meistru nelabai sekasi, bet manom, kad viskas bus ateityje gerai. Dar įdės, išmoks ir įdėti krepšinį ir judame prie kitų sporto meistrų. Ačiū labai.